Užleisk užuolaidas ant lango, nebegrįšiu aš. Užleisk užuolaidas ant lango, nebegrįšiu aš. Dabar aš paskaitysiu tokį popierių. Jūsų tėvo Ryškaus Stanislovo byla yra sunaikinta, bet išlikusi archyvinė kortelė, kurioje yra toks tekstas. Verstas iš rusų kalbos. Ryškus stambus buožė. 45 metais užmezgė nusikalstamą ryšį su buržuaziniais ginkluotaisiais nacionalistais. Gaują aprūpino maisto produktais, slėpė juos savo ūkyje, skatino banditus teroristiniams aktams, kurstė prieš apylinkės tarybą, sulaikytas teisingumo organų nusižudė, kur palaidotas žinių nerasta. Dabar prašom pasakyti, kaip tai buvo? Nu, žinot, kad man dabar ta graudi tema, tiesiog negaliu kalbėti. Nors jau yra senas laikas, bet tėvą, kiekvienas žmogus turi tik tai vieną tėvą ir man tas jo likimas, kada tik jį paliečia iš naujo, aš vėl prarandu amą. Mūsų sodyboje ateidavau, kartais ir labai daug. Mes vadinom jos miškiniai, nu tai miškiniai ten pas mus ateidavau. Bet, o tėvelį suėmė po to, kaip miškiniai nušovė apylinkės pirmininką. Tada daug ką suėmė. Nu, tame tarpe ir mano tėvelis suėmė. Jį suėmė 51 metų gegužės paskutinėmis dienomis, tiksliai aš šito nežinau, kadangi aš jau buvau tada studentas, jau man buvo 20 metų, aš studijavau, o birželio 15 jį nužudė. Aš čia jau suradau liudininkų, kurie jį matė. Čia yra, jeigu visi turbūt žinote, yra Vaclovas Daunoras, garsus bosas dainininkas, jis dabar Amerikoje, tai jo pamotė irgi tuo pačiu metu buvo suimta kitoj byloj ir išvakarėse su juo kalbėjo ir mano tėvelis pasakė, kad turbūt mane jau užbaigs. Jis sakė, nebelabai galėjo jis iškalbėti ir pastovėti nebegalėjo, o paskiau, kada jau nukankino visiškai, pasakantį tardinam, išmetė per langą ir pasakė, kad šoko iš langą, norėjosi mušti. Tardė Malikovas ir Tumas. Tas Malikovas buvo pramkombinato direktorius, po to buvo Akmenės rajone gyveno, dabar jis yra miręs. O Tumas dabar gyvas, sveikas ir gyvena Vilniuje Antakalnyje. Buvo Vilniaus viešbučių direktorius. Buvo iškelta 93 metais byla dėl mano tėvelio nužudymo. Čia surado dar ir tų stribų, kurie buvo tokią versiją paskleidę, kad jis šokęs per langą norėjo pabėgti. Nu ir užsimušė. Išmetė jį negyvą. Paskiau po kitų tardymų, tai tie stribai jau ir prisipažino, kad taip jiems buvo pasakyta, kad jie taip sakytų ir jie visą laiką šitaip sakė. Kur palaidotas jūsų tėvelis? Nu, čia parašyta, kad nerastas. Aš ir pradėjau ne dėl to, kad kažkokį kerštą kažkam turėčiau, kad aš norėjau kaulelius surasti arba bent tą vietą pagerbti. 48 metais, kai mes visi trys pabėgom iš Sibiro, motina, mano sesutė ir aš, mes atsidūrėm Žagariai. Bet šitos vietos aš bijojau praeičia, kadangi čia buvo taip vadinama liaudės gynėjų būstinė, liaudiškai šnekant stribai, o čia buvo milicija, pasų skyrius. Įstojau į Leningrado institutą, ateinu išsiregistruoti ir mane tie leitenantai sulaiko ir iš šitos pusės ateina su 2 liaudės gynėjais, Olus saugumietis, tas Ogiai. Ir jis mane iš karto stovi mašina, o čia maždaug toks gazikas. Визиво срочно в Šauliaiskųjų тюрьму номер 5. O ten viduj, Perminų namuose, kur jau įvedė į vidų, žiūriu, guli tą patį bylą, kurią mane Ogiai tardė, kai aš buvau mokykloje. Ir toks majoras sėdė. Aš sakau, kad leiskit man nors pasiimti vadovėlius ir švarius rūbus. Tas majoras atsisėdo į kabiną sunkvežimio, mane 2 stribai, reiškia,
iš kampų ir veža per visą miestelį pas Vogelės, mano geriausius draugus. Paskui mane atvedė čia atgal ir uždarė į šitą sandėliuką, kur ten stovi. Ten buvo biški kitaip, buvo toks langas su grotom. Kiek jūs ten prabuvot? Kokias 4 paras. Be maisto, be nieko. Tai prasidėjo nepriklausomos Lietuvos švietimo ministro sūnaus antroji kelionė į Sibirą per kalėjimus. Turtinga Žagarė liaudės menininkų, viena jų Kazimiera Norvaišienė. Karą praleidžiau Žagarėje. Ir sesuo taip pat mano praleido Žagarėje, mes su 2 mažamečiais vaikučiais buvome. Ir naktį atėjo kareiviai, rusų kareiviai, o antroje pusėje mūsų gatvės buvo vokiečių kareiviai. Vokiečiai jau ant palangių pasistatydavo kulkosvaidžius ir jie šaudydavo. Ir įeina kareivis ir sako, tai почему везде, почему, sakom, tai kur mes dingsim, karas siaučia, negi mes eisim su 2 mažais vaikeliais. Nieko, reikia nebijoti, nei jokie čia karą, neįsigalvokit, taip išeina, kada mes prisigalvojam. Nu ir antroje pusėje gatvės ten, šalygatvės žiūriu per langą taip, kad 2 kareiviai šaudo, o buvo rugpjūčio mėnuo, karščiausias dienas, išdžiūvė visi nameliai, namelis mūsų prie pat mūsų namų buvo medinis namelis ir tų nebuvo, nei vieno nebuvo. Visos išbėgusios buvo, tuštis namelis buvo, atplėšė langinės tie kareiviai prieėję, jie atsistoja ten kokius 50 metrų nuo to namą ir šaudo į tą namą. Šaudo į tą namą ir žiūrim, kad jau sviltas namas, deg jau. Greit, ką aš tik turėjau ten su namuose tam kieme, greit, sakau, vaikai, ką nors kibirus imkit, pumpuokit vandenį, neškit per rankas, greit. Matot, kad jie atidraskė langinės, kad ciongs būtų, kad tik tai greičiau užsidegtų tas namas. Įdeg. O aš jam šau, kad atsistojus. Почему вы стреляете? Сако, почему? Что? Же это война, пускай горит. И шау, žinai. Ach, šitaip, sako, jūs nestatėte to namą, kai jūs pускай горит, sakau. Visi nudegs, visą senoji Žagarė nudegs, sakau. Buvo karščiausia diena, vėjas, kaip tik nešintų senose Žagarės ten. Nu, žinot, jau mes per rankas ir gavom užslopinti, o paskui persimesti kitą pusę, tą ugnis negalėjau, už tai, kad buvo mūsų apsodinta medžiais, tie medžiai labai dideli klevai, užaugę buvo ir nepersimetė tą ugnis, jie visi dėkovojamo, tie kareiviai mato, kad negali nieko padaryti, nukeliavo. Dienos metu ateina 2 stribukai ir jie pradeda aiškyti, judvi abidvi mamos, eikit mano komendantui grindis plauti. Tas sesuo mano žiūri jūs, vaikeliai, sako. Aš jums išauklėjau tik tiek, kad jūs mane su 2 mažais vaikučiais varytumėt grindų komendantui plauti į pilį. O jinai buvo mokytoja? Ji buvo jų mokytoja buvo. Dabar jie susišnibždėję, abudu susišnibždėję ir sako, apsisuko ir eina, o tie čiutkulnius nesiekia tie jų šautuvai. Ir išėjo. Dabar aš galvoju, ką čia dabar daryti? Visi vieni jie mums neduos ramybės, reikės mums eitų grindų plauti. Aš nieko nesakęs, apsirengiu, greičiai į naują gatvę pas savo dėdę. Mano dėdė gerai rusiškai kalbėjo, energingas senukas buvo. Nu ir jis sako, motin, greičiau, duok praustis, marškinius, šlipsą ir aš išeinu pas mergičkas. Pranutė sako.